Nu ir ką mes čia turim? Gerą saulę turim. Turim vakar valgytus konservus. Neblogi. Kas čia pas mus gero? Nu šaikelė. 39% žiūrėtojų neprenumeruoja. Nu, paspauskit subscribe, jeigu jau žiūri, tai būsite prie tų 60 prisidėję, kurie padarė tą sąžiningai. Ir tik tais 26% paspaudė varpelį. Jeigu dar prie prenumeratus paspaudžiat varpelį, tada iš karto gaunat notificationą, kada aš įkeliu vlogą. Bet taip pat labai smagu pasidžiaugti, kad mano pagrindinė auditorija beveik 50% yra tarp 25 ir 34 amžiaus asmenys. Wow, čia yra šiaip kosminiai skaičiai. 5% tokio amžiaus čia, wow. Kad dar mes turim, iš dalies niekad neturėjau tokių skaičių, kad moterų žiūrėtų 17%. Pas mane visus 4 metus, kiek aš vloginu, visą laiką moteris laikėsi apie 9%. 9%, o vyrų būdavo 9-1. Dabar jau biški ir moterų įsitraukė. Subtitrų aišku nėra. Na ir žiūrimumas. Lietuva, UK, Norvegija, Vokietija, Airija. Nu jo, logiška. Tai va, labai dėkui, kad paspaudžiat prenumeruoti. Aš kaip visą tištinės, bet nesvarbu. Šiandien gan svarbi diena, pasiekiu savo kelionėje pirmąją sostinę. Vieną, bus dar daugiau sostinių, bet šita pirmoji, tai pakuosios, valgysiu, dar sąlyginai anksti, 8, dar net nėra 8, ir ten lauks šeimyną, čia sta viena labai įdomi buvo, nes vieni lietuviai rašės pasakėtėsi, po to kiti rašė, po to vieni dingo. Nu, aš biškį juos pamečiau, nes pas mane taip eina listas tų žinučių ir dabar jie man nebeparašo, kad kaip ir laukia, tai man jau surasti irgi sudėtinga. Tada kiti pasikvietė, nu žodžiu. Bet kokiu atveju pabūsiu vienai dvi dienas, tai trečiadienį, ketvirtadienį palsėsiu, sakė, aprodys, kiek ten galima visko pamatyti. Ir penktadienį vėl pradėsiu irkluoti. Tai jo, nu, aišku, jeigu pavyksiu kitais dar lietuviai susitiksiu, tai jau skelbsiu Instagram'e, kas nori susimatyti. Nes kaip kiek iš žinučių supratau, tai ten tikrai yra nemažai lietuvių. Bet aišku, nu, su visais ir visus aplankyti sudėtinga man. Nieko nelaukiu. Priešingai, nei šitas voras laukia pusryčių. Per naktelę susisuko čia jis man. Pasidarau makus ir į trasą. Truputį kremo nuo saulės, nes šiandien bus 30... Eina šikt. Šiandien bus eina šikt. 34 ar 33 šiandien bus. Visą dieną giedra. Tai geriau gal pasitepsiu. Daug nereikia. Aš niekad beveik nesitepu, nesu mėgėjęs teptis. Bet šiandien padarysim išimtį. Ne, šiaip tai tepiausi. Pirmas 3 ar 4 dienas tepiausi. Nes žinau, kad tada nu visiškai dar neįpratus prie saulės. Bet dabar tai čia aš jau vietinis tarp juodžių. Pats juodžiausias iš baltųjų. Aišku, tavo davis lupas įkeičiasi ir panašiai.
Čia to neišvengsi, kai esi visą laiką ant vandens, o ant vandens žiauriai įima saulė. Veidas irgi visas nudegęs jau. Eina čia oda nuo jo. Kažkada buvau biškiai per daug ant akių pavariau, tai po to, kai pradėjo bėgti prakaitas kartu su šitu, tai visas akis čia išgriaužė. Persistumė per užtvanką. Aišku, reikės tuoj dar vėl stumtis. Ir dabar čia šita visa teritorija yra nudistų pležas. Visur nudistai. Panašu, kad save, kur radau. Dabar aš galėsiu drąsiai prie visų nuogas maudytis. Nu va, viskas. Nudistų pležą perplaukiau. Vėl Dunojui. Nuogas išsimaudžiau tarp nuogų. Įsivaliau dantis. Nes Dunojų dabar nelabai švarus vanduo. Bet va toj va įlanko, tai neblogas vandenėlis buvo, tai įsivaliau dantis ir viskas. Toliau link vienas. Šiandien biškį vėjuko yra. Prieš vėją kapuoju. Bangelės daužosi. Manau, iki vienas kokias 5 valandas. Nu, gal 4. Bet minimum 4. Dar bus ką veikti. Keistas tokios rovės yra tenais, kartais taip pasitaiko. Ten vaga, o čia sekluma ir tokios kažkokios sukuriai būna. Kartais taip užsuka, kad tik laiky kirklą. Nu, tokios bangelės. Aišku, todėl geriau kartais laikytis, nu, apskritai visą laiką geriau laikytis vagoje. Prie bakino plius minus, bet laivybos daugiau, tai reikia vis pasižiūrėti, ar kažkas atplaukia, nesplaukia. Pasitraukti šoną, ar nereik pasitraukti šoną. Nu, aš jau beveik šalia labai vienas. Nu ir štai, priplaukiau už dalies kaip ir vieną. Dabar čianais vienos yra priemiesčiai. Ir per visą vieną eina Dunojus ir jo kanalas. Ir bėda ta, kad kur Liudmila, ta šeimyna, kuri mane šiandien pasitiks ir priims 2 dienom, man nurodė ją klubą, kuriame galiu palikti savo kajaką. Bet tas ją klubas yra ne Dunojaus pusėje, bet kanalo. Ir į kanalą patekti truputį, nu, nėra taip kažkokios labai daug infrastruktūros. Tai aš susiradau per Google Maps'us, kad čia ant pat iškišulio yra rampa. Tada dar pavažiuosiu 100 metrų ir rasiu vietą, kur nusileisti baidarę. Tada atsidursiu kanale. Tada dar biškį pareklosiu, atplauksiu iki to klubo. Tai va, dabar šaunam į kanalą. Tai žinau, tai aš gerai prisišvartau. Aš žinau. Sveiki. Sveiki, sveiki, atvykę į vieną. Sveiki. Aurimas. Aurimas Liuda.
Ne, tai čia gerai, aš iš čia išlipsiu ir po to čia nusileisiu. Ten būtų geriau, ten ne, būtų. Ne, bet aš po to nenusileisiu. Hai, Aurimas. Sakai? Ja. Atkis aktas tabėsi. Ja, dabar čia koks 100 metrų. Jo. Ir aš nusileisiu, dar biškį paplauksiu ir atplauksiu tiesiai į klubą. Į klubą. Jo. Ja, vas. So šaitis. Nes jeigu aš išlipčiau, ten buvo išlipimas anoj pusėj, bet tada aš visą kelią iki klubo turėčiau trauktis. Ne. Nėra nusileidimo į vandenį. Yra, būtumėm tada iš karto už tiltuko. Na, nesabu. I'm with the car on the other side. Atkesakti ir atkešautas tiesi ten. Okay. Na, būtų. But now, and how do we get back to the water again? Yeah. Where? We walk along here, okay. Yeah, a little bit. I found a spot where I can land on the water. Okay. Yeah. Ką dabar tau? Ne, nieko nereikia. Ne, kančiukas. No. No, it's... Čia žymiai lengviau vienam negu... How long is the boat? 4 meters, 85 centimeters. Fuuu. Šilta. Nu ką, jie mane palydėjo, įsistūmėjau baidarę į kanalą, žiauriai švarus vanduo. Kol kas, tai dabar porą kilų dar parikluoju iki klubo. Jie ten su mašina nulekė. Ir viskas. Ir prisiduosim. If you like, you can put the boat in here. Yeah, but I think it's okay. I'm on offside. Yeah. No problem. Whew. So you're staying those boats all seasons? Usually they're only here over the winter, then they're taken down and I've used. These are not used at the moment for many regattas have been cancelled due to Corona and everything. Yeah. In winter time this is completely full. Mhm. With all the boats. Nu va, atėjom užkasti. Truputį užkasim. Cheers! I get a new one. Okay. Į sveikatą. Bet čia pas mane nelus, neapsigauk. Čia na, jis toksai kitoks gėrimas. Jeigu būtų čia lus, tai tiek išgerčiau jau būtų, tai va. Kai kepinis 13 metų nėra gavę alkoholio, tai būtų bomba. Na viskas, baidarę paliekam. Važiuojam. A, čia toks kvartalas. Tokių namų, kaip čia. Tai čia kotedžai? Alio. Jo, svarbiausia. Home sweet home. Okay. Get up in the first floor. Nice. Second floor? Yeah. First floor. Ground floor down. Ground floor zero floor. Yeah. 0 and 1. We don't have a cellar. Gym? Lift tent. Yeah. Oh, well done. Cool. Nice. Gerai, visas išnaudosi. Žodžiu. Super. Oh.
Kai aš paskrūdęs, einu savo. Rūdas, rūdas. Bet vis tiek per kamerą neišėna to rūdumo parodyti. Žiauru. Na, jūs jau mane žinot. Kai Aurimas ateina, tai viską okupuoja. Šį kartą pasitelkiu pagalbą ir prailgintoje. Du powerbankai, Canonas, laptopas, GoPro. Ant galvos jau prožikas išsikrovė. Dronas ir baterijos. Ir daugiau rozečių nebeturiu. Dar reikėtų telefoną dėti krauti. Nu ką, einam į apačią. Sakė, kavos padarė. Terasa karšta, ne? Eina savo, fainai čia. Labai karšta, vakarė tada. Fainai. Kiek čia arų žemės jūs? Nežinau. Keli, porą. Fainai. Žolė. Jo? Keisit žolę? Nu, šitą to tokio pavargus. O tai pala, jūsų vyras toje ja klubo, kokios ten jos skaitosi pareigos? Jis buvo prezidents ilgą laiką, bet po to, nu, kaip pavargo jau tą darbą, žinai. Aha. Jis viską įsidarydavo ir jeigu kokie tie būdavo būrevimo, tie varžybas, tai jis ir maistą viską ruoždavo, nu, ir atsisakė jau, bet jis vis tiek tenais dar yra. Atsakings už turbūt tą, nu, ką pirkti, žinai, tam jisai. Na, tai jau čia jo parašas tikrai bus okei. Bus okei, kaip lokacija, nes iš dalies Austrijoje, tai čia aš tik tais po pasaulio gavau prie Milko parašo. Milk miestas. Pas ką? Milk. Pas ką? Ir ten tiesiog kavinukė buvo. Nuėjau ir viskas. Ir dabar čia nais viena, tai... Ir po vienos šiandien labai greitai Slovakija prasideda. Tai va, realiai gausis tik tais du parašiukai. Nu, bet nieko. Gal, tikiuosi. Pareis, tada nepamiršite tas parašiukai. Ne, tai aš jau nepamiršiu. Nu, o kavos pertraukėlė baigėsi dabar. Sakė, čia yra šalia baseinai, kurie priklauso jų kotedžų. Keliems. Halo. Halo. Keli baseinai šitai visai kotedžų. Gatvelį, tai su Hansu einam pasipliškensim. Hello. Jonas. So, cool. Ką? Kai aš juodas. Nu ką, vakarinis spa. Prieš čilą namuose. Bet kur aš šiandien maudžiausi to įlankoje, kur buvo nudistų pležas, šito baseino temperatūra 28 laipsnį, nu tai ten turbūt nemeluosiu, kokie 24 buvo. Tikrai žiauriai šiltas buvo, maloniai šiltas, kaip piklėlė. Ne, čia biški žmonių apmažėjo, liko keli vaikai, keli senukai. Ir viskas, nes šiaip tiek Austrija, tiek Vokietija yra labai gan griežtai irgi su žmonių filmavimas viešoje vietoje. Nu čia gan taip, kad kai Lietuvoje yra ta vieša vieta ir tu gali visus kaip ir filmuoti, tai čia nais gan griežtai. Bet kiek matau, niekam čia nais nerūpi, kad dabar į kamerą šneku, tai okei. Nu ką, viskas mini trumpas pabaigtas, na bet visai gerai, nes ką, aš jau turiu apie 860 km iki vienos, taip plus minus, dabar neatsimenu kilometražo, buvo parašytas Almupės, bet taip užkrito, bet dar 900 nebus, bet jau link to. Penktadienį turėčiau pasiek 900 km savo sąskaitoj ir tada jau Slovakija, Bratislava. Ten Bratislavoje irgi, man atrodo, lietuvių laukia. Ir tuoj bus ir tūkstantėlis kilometrų sąskaitoj. Tai
Pabiški einam gerin. Priekį. Nu va, laiku atplaukiau į vieną, nes neblogi čia debesėliai. Bus audros. Dabar truputį dar analizuojam Dunojų. Donau šiandien pradėjau, turėjau vieną laisvadinį, tada Ulme turėjau laisvadinį. Regensburgė 2, tada po Regensburgo pasau, Linzas ir dabar viena. Ir diskutuojam, koks visgi yra finišas. Finišas, nu, kaip ir su Linos švyturys. Bet jeigu taip čia žiūrint, tai ties jau juoda jūra 0 km, kaip jie skaičiuoja. O nuo pradžios Donau Šingen, kur aš pradėjau 2,860 km. Nu tai kaip ir tiek ir turėčiau būti nuplaukęs. 2,860. Bet esmė dar tame, kad Dunojaus delta išsiskiria į tris rankas. Three arms, nu vadinamas, trys atšakos. Tai jeigu žiūrint į finišą, aš čia pasižymėjęs žvaigždutę. Tai yra va trys atšakos. Viena iki Sulina, kita žemyn ir kita į virš. Tai aš per tą viršutinę planuoju atplaukti iki Juodosios jūros ir tada dar daplaukti per jūrą iki Sulinos, kur čionais ir yra tas žymusis švyturys ir švyturio švyturys, kiek žiūrėjo dokumentikų ir simbolizuoja Dunojaus pabaigą čionais jis yra. Nu, čia tokia įspūdinga vieta. Čia jau pelikanų yra, žodžiu, gyvūnijos ten nestinga. Tai neaišku, kurio oficiali pabaiga. Šiaip tai visur, kiek rašo, tai visur ta Sulina, tai kaip ir šita atšaka. Bet kilometražas, tai man atrodo, ta būtų ilgiausia. Nu, nežinau, sunku spręsti. Vis tiek tą varysiu. Tą varysiu, paplauksiu dar per jūrą. Tik bėda ta, kad iki Sulinos nelabai mama čia nais atvažiuoti su automobiliu. Tai gali tiek netimti keltą nuo Sulinos iki koks miestelis. Artimiausias toks didesnis Tulcas, kad mane draugai pasimtų. Tai žodžiu, dar čia su ta delta gali būti reikalų, įdomių reikalų. Nesakau, kad čia ne boring, nu, bet jo, jau neblogas rezultatas vis tiek, sakykime, jau sunkiausia dalis, tai va buvo šita va savaitė, maždaug, dvi savaitės. Dabar jau ką, jau dabar liko viena ar dvi užtvankos Austrijoje ir tada sekanti užtvanka bus čianais kažkas prie Belgrado, jei neklystu. Ar aukščiau biški tie geležiniai vartai, Iron Gates. Ir viskas, po to sekanti visą atkarpą be užtvankų, tai nu čia jau įdomu. Ką, vakarieniaujam ir rytoj lėksim į miestą, tyrinėsim miestą, žiūrinėsim. Ir oras bus geras, tai irgi super. Nu ką, čia bičiuliai.